Pamokos tema – Balys Sruoga – Milžino paunksmė. Šioje pamokoje trumpai apžvelgsime Balio Sruogos biografijos momentus bei vieną jo kūrinį – dramą Milžino paunksmė. Kitoje pamokoje didesnį dėmesį skirsime nemirtingam ir turbūt beveik kiekvienam lietuviui žinomam kūriniui Dievų miškas. Taigi, kas tas Balys Sruoga ir apie ką yra drama Milžino paunksmė? Balys Sruoga unikalus tuo, kad jis plataus šakoto talento rašytojas –